Ką padarysite, jei tapsite merė? Tris konkrečius. Kaip ir už kokius pinigus, čia labai svarbu. Ir už kokius pinigus. Tai pirmiausia, optimizuosime mes savivaldybės biudžetą. Į tam tikrų ribų, protingų ribų, peržiūrėti visas sritis, kuriuose bus optimizuojamos tam tikros lėšos ir kad lėšos būtų naudojamos racionaliai. Su protu, o ne kaip kažkam dabar atrodo teisinga. Toliau užtikrinsi visas gyventojų teises, tai gyventojų savivalda taps prieinama. Gyventojų savivaldybės administracijos aparatas taps prieinamas, jie girdės jį, gyventojai žinos, kad išgirdę jos spręs jų problemas, spręs problemas ne rytoj ir poryto šiandien ir dabar tas problemas spręs. Ir sekantis žingsnis, ne tik, kad užtikrins visų jiems prieinamų paslaugų tinkamą įgyvendinimą, o ir tai, kad jie galės tom paslaugom naudotis kasdien. Nereikės laukti ateityje ir po kelių metų. Ačiū. Aš labai džiaugčiausi, jeigu šitam rajonui ištektų tik 3 darbų ir 3 įsipareigojimų. Deja, tų įsipareigojimų reikia priimti kur kas daugiau, nes problemos įsisenėjusios ir spręsti jas reikia būtinai, todėl kad tiesiog ateityje ir švietimas, ir sveikatos apsauga, ir socialinė apsauga, jinai tampa iš tikrųjų labai, labai tokios dramatiškos būsenos. Tai, bet kadangi liepia tik 3 darbus išsirinkti ir įsipareigoti, tai vienas iš pirmųjų tai socialinė apsauga. Jeigu mes apie ją kalbėtume, tai šitas kraštas yra, na, dėja, bet pakankamai pagyvenusių žmonių, pensininkų kraštas, seniorų. Ir todėl aš esu numačiusi, kad dalį ypač mažas pensijas gaunantis seniorai galės tikėtis priemokų nuo, dabar, jeigu jų vaikai moka gyventojų pajamų mokestį, tai čia šalčiukas. Taip pat jau minėjau fondą, kuris yra labai svarbus jauniems žmonėms ir parama smulkiam ir vidutiniam verslui bei jaunimui. Trečias dalykas, be kurio tiesiog neįmanoma, tai yra transportas ir jos sutvarkymas ir visi tie keliai ir tos problemos, kur nu žmonės nebegali jau to pakęsti ir su tuo gyventi. Nu ir vis tiek negali apsieiti be investicijų, nes tai yra pagrindinis stimulas rajono vystymui. Privačios investicijos ir jų pritrūkimas. Ačiū. Ar dar yra klausimų?